sugrįžę į NBA Action. Šiame istoriniame sezone dar viena NBA legenda buvo pagerbta už savo labdaringą veiklą. Tačiau šios savaitės pakartojimo rubriką mes pradedame istoriniu Juodosios Mambos epizodu Minneapolyje. Mes esame ant istorijos slenksčio. Kobe Bryantui betrūksta vieno žingsnio, kad aplenktų žaidėją, kurį daugelis laiko geriausių visų laikų krepšininkų. Čia svarbiausia net ne rekordas. Žaidėjai nuolatos aplenkia vieni kitus statistikoje, bet čia akimirka svarbi žiūrovams dėl jos veikėjų. Kobe ir Michaelas yra tiesiog aukščiau visų kitų. Tai nuostabus jausmas. Aš užaugau stebėdamas MJ, o dabar stebiu Kobe ir galiu tą daryti gyvai. Tai vienas tų neįkainojamų dalykų, tai niekada nepasikartos. Pirmieji Kobe Bryant'o taškai šį vakarą ir dabar jį nuo Michaelo Jordano skiria tik 4 taškai, 5 taškai ir Kobe aplenks MJ. Kobe Bryant'o metimas ir dar vienas tikslus šūvis. Kobe jau tik tašku atsilieka nuo Jordano, dar vienas metimas ir jis taps trečių rezultatyviausių visų laikų NBA krepšininkų. Kobe yra gyva legenda. Tai tikrai garbė būti čia ir matyti, kaip gimsta istorija. Jis tikrai to nusipelnė. Ir Minnesotos Timberwolves nusipelno pagarbos už sprendimą sustabdyti rungtynes ir leisti jam pasimėgauti šią didingą akimirką, kurią jis pagaliau pasiekė. Lakers išsiveža pergalę iš Target centro, galutinis rungtynių rezultatas 194. Šį istorinį vakarą, kai Kobe rezultatyvumu aplenkė visų laikų geriausių krepšininkų laikomą žaidėją. Aš buvau taip įpratęs prie man klijuotos blogiečio etiketės. Ypač žaidžiant išvykoj. Net prireikė akimirkos prisitaikyti prie šio santykio pokyčio, bet turiu pripažinti, jog buvo gera, labai gera sulaukti tokio pripažinimo. Man tai labai svarbu sulaukti didingiausių krepšininkų įvertinimo ir jaustis šios kultūros, šios krepšinio brolijos dalimi. Paulas Pierce'as, kuris grūmėsi su Kobe poroje NBA finalų, taip pat pratęsė savo kelionę per NBA rekordų knygą. Paulo Pierce'o metimas ir pelnyti taškai. Pierce'as nusprendžia mesti ir jis pataiko, bei keliauja prie baudų metimo linijos. Ir po šio metimo jis kyla į 16-ąją vietą visų laikų rezultatyviausių NBA krepšininkų sąraše. Niujorke viena iš keliausių NBA asmenybių susilaukė įvertinimo už viso gyvenimo pastangas sporto keliu keisti pasaulį. Jo didžiausia dovana mums yra jo besąlygiškas įkvėpimas ir todėl Ervinas Magicas Johnsonas buvo pripažintas 2014 Sports Illustrated metų legendiniu sportininku. Sveikinu Magicai. Kalbant apie viską, ko man pavyko pasiekti, ar tai būtų NCAA titulo laimėjimas ar žaidžiant mokykloje, ar 5 NBA čempiono žiedai, ši diena stoja į tų įsimintiniausių akimirkų gretas. Adamai Silveri, mano senas geras draugė, ačiū už šią palaimą ir sveikinimą ir tau pačiam gavus šių metų apdovanojimą. Ką aš galiu pasakyti, šie du NBA vaikinai visai puikiai laikosi, jeigu būtent juos šiemet pagerbė Sports Illustrated. Tiesiog jo buvimas čia ir mano galimybė suvokti visą tai, ką jis yra padarė. Daręs, tai jau mane įkvėpė tikėjimu, jog ir aš galiu daug ko pasiekti. Labai norėčiau, jog mes bendrautumėm ir po šio vakaro. Gauti patarimų žmogaus, kuris man gali padėti tapti geresnė krepšininkė, o svarbiausia geresnių žmogumi būtų tikras svajonės išsipildymas. Vaikystėje aš buvau išmokytas, jog svarbiausia yra stengtis suteikti kažką gero šiam pasauliui. Tad už jį apdovanojimą aš dėkingas Ervinui vyresniajam ir Kristinai Johnson, nes tai jie mane, dar mažą berniuką, išmokė šios elementarios, tačiau labai svarbios taisyklės. Tai mano aistra ir aš tai darysiu iki pat paskutinės savo gyvenimo dienos. Tuo tarpu Toronte NBA šviesuoliai pagerbė Afrikos milžiną pirmųjų jo mirties metinių progą. Tai bus ypatingas vakaras. Mes prisimename Nelsono Mandelos gyvenimą ir Nelsonas Mandela užima ypatingą vietą mūsų širdyse. Prieš 20 metų, kai Davidas Sternas ir Dikembe Mutombo skrido į Pietų Afrikos Respubliką pavakarieniauti su šiuo didžiu žmogumi, mes daug kalbėjome apie sportą ir apie tai, kaip sportas gali suvienyti žmones. Šį vakar mes susirinkam čia pagerbti tikro milžino, Nelsono Mandelos. Pilnai suvokti šio žmogaus didybę yra sunku. Jis didesnis už gyvenimą. 27 metus praleidęs kalėjime, jis išėjo į laisvę, atleido savo kaltininkams ir tapo šalies prezidentu. Žmogus, kuris buvo toks švelnus ir subtilus, tačiau iš tiesų buvo tikras milžinas.